taip, mes pamiršome, kada yra atiminėjamas pašalpos išmokos iš mamų, kada beprotiškai kyla kainos ir vyriausybė jį nekontroliuoja, tai kogi užsiema Seimas. Kogi užsiema Seimas? Seimas, kaip sakoma, užsiema. Ir čia socialdemokratų fanai, klausykit, ką dabar pasakys. Partnerystės įteisinimu, dabar kitų pavadinimų, ir narkotikų. Taip, ir narkotikų. Vėl... Bet kasgi dabar teikia kanapių legalizavimo įstatymą? Jūs nukrisit nuo kėdžių, nukraisit. Jau nebe Danielė Morgana. Yra 4 Seimo nariai. Na, Aušrinė Armonaitė, kaip Laisvės partijos atstovė. Julius Sabatauskas. Vienas iš socialdemokratų lyderių, pavadinkim taip, Seimo vicepirmininkas. Čia tie, kurie sakote, ai, balsuosiu, tai tada už Blinkevičiūtę, nes jinai davė ten pensijos 15 eurų. Tai, o atėmė po to dar ten. Na, ir kitos dvi pavardės, tai taip jau mane irgi išmušė šiek tiek iš vėžių. Stasys Šedbaras ir Gabrielius Landsbergis. Kanapių legalizavimą. Nu, narkotikų. Narkotikų legalizavimą. Ne, jie dabar jau dabar tik dabar jau tik kanapį, jau dėl kitų jau atsitraukė. Bet tai vėlgi tas lygiai tas pats manevras kaip su partnerystė. Kiti įstatymo autoriai, kiti tiekėjai, o esmė ta pati. Pramuš skylę čia, ateis laikas ir kitiem dalykam. Jo, aš tikiuosi, kad bent jau namie pas juos yra tvarka ir Landsbergiukai kanapių namuose prie stalo nerūko. Manau, kad aš labai tikiuosi, nes nei vienam vaikui tokio dalyko nelinkėtum.